Sveiki. What's wrong? Aš susivėlęs? Susivėlęs? Tuoj susišukuosiu. Susivėlęs. Aš susivėlęs. Jis, he, susivėlęs. Jie, they, men, or mixed ones, ones. Susivėlę, susivėlę. Ji, she, susivėlus, o susivėlusi. Jos, susivėlusios. So, not combed. Now I'm combed. Aš nesu susivėlęs. Aš nesu susivėlęs. Aš nesu susivėlęs. And here we have si. It means it's reflexive adjective. It means I'm not calm myself. Si, si, si. Su, si vėlės. Okay. Aš nesu susivėlęs. Esu... Aš nesu susivėlęs. Esu... Tvarkingas. Esu tvarkingas. Tvarkingas, I'm in order. Tvarkingas, she, tvarkinga, they, tvarkingi, they, ladies, tvarkingos. Tvarkingas, tvarkingi, tvarkinga, tvarkingos. Aš esu tvarkingas. Aš tvarkingas. Susitvarkęs.